Kiekvienais metais aplinkosaugininkai, kelininkai, miškininkai ir šiaip žmonės besirūpinantis gamta raitojasi rankoves ir renka pamiškėse, pakelėse ir kitose atokiose vietose kitų paliktas stambesnes atliekas – senus baldus, statybinį laužą, padangas. Prie to prisideda ir kasmetės akcijos. Tai labiausiai nuo tokių dalykų kenčia tie miegamieji rajonai, miškingi mūsų, tai bus tokie kaip Paneriai, Grigiškės, Antakalnis tas pats, bet stengiamės ten kovoti su tokiais šiukšlintojais, tai užtverdami keliukus, kad jiem būtų sunkiau privažiuoti prie tokių vietų ir įsipilti, tai įkastam koliukus, tuomet jau tos vietos yra aplenkiamos arba iš vis išnyksta. Pastatytomis tvorelėmis, supiltais pylimais, atvežtais rieduliais ant nuošalesnių keliukų kovodami su šiukšlintojais, Pavilnių ir Verkių regioninių parkų direkcijos darbuotojai šiemet pastebi, jog pažeidėjų sumažėjo. Gal mūsų bendravime su visuomenė, gal tai darbo rezultatas, gal tiesiog atsitiktinumas, nežinau, bet tokių sisteminių šiukšlinimų, tokių vežimų, statybinių atliekų, autoserviso atliekų tikrai stebime daug, daug mažiau. Pasitaiko, negaliu sakyti, kad visai nėra, pasitaiko vienas kitas, bet tikrai ir kiekiai, ir pasitaikymo kartai yra ženkliai sumažėję. Vilniaus miesto savivaldybės administracija stengiasi reaguoti į vilniečių užfiksuotus pažeidimus įkeltus į programėlę Tvarkau miestą. O Pavilnių ir Verkių regioninių parkų direkcijos darbuotojai dažnai sulaukia pranešimų iš sportuojančių, vedžiojančių šunis ar šiaip besirūpinančių savo gyvenamąją aplinką gyventojų. Visos kitos tarnybos dirba tvarkingai savo darbus ir savivaldybės viešoja tvarka ir miškininkai, tuo pačiu ir komunalininkai. Na, iš tikrųjų, dabar kažkaip norėtųsi pasidžiaugti ir sakyti, kad nėra taip, kad čia ne mano šiukšlė. Na, visi, kurie prižiūrime tas teritorijas, tiesiog ir dalinamės tą, na, bėdą. Jei norite skubiai pranešti apie pilamas atliekas netinkamoje vietoje, galite skambinti Vilniaus savivaldybės viešosios tvarkos skyriaus specialistams ar policijai. Jei pažeidimas vyksta konkretaus parko teritorijoje, galite pranešti nacionalinio ar regioninio parko direkcijos darbuotojams. Mes, aišku, ne pareigūnai, mes neišrašinėjom protokolų, neskiriam baudų, bet mes padedam juos greičiau pasiekti. Praėjusiais metais įsigytos kameros paukščių stebėjimui Pavilnių ir Verkių regioninių parkų direkcijai taip pat pravertė kaip pažeidėjų fiksavimo ir prevencinė priemonė. Nufilmuotas atlikas miške paliekantis pažeidėjas vėliau buvo užfiksuotas jau susirenkantis savo šiukšles, o šiuo metu toje pačioje vietoje nedrįsta atliekų palikti ir kiti. O kameros nestovės nuolat vienoje vietoje, jos bus perkeliamos į kitus karštus taškus.